Kągi, grįžtame į Panevėžį. Čia Vilniaus rytas išsiveža pergalę ir laimi triuškinamų skirtumų. Panašokas rungtynių scenarijus kaip Vilniuje, tačiau palankus jis jau visiškai kitai komandai. Ir mes grįžtame į studiją aptarti rungtynių kartu su kolegomis Ryčiu Kazlausku ir Vaidu Čeponiu. Ryti, atrodo, kad rytas nuo pat antrojo kėlinio, gal net pirmojo kėlinio pabaigos, visiškai dominavo. Ar pritartum tokiam teiginiui? Taip, rytas dominavo, kaip ir kalbėjau, rytas neturėjo jokių pasiteisinimų prieš šias rungtynes, kurie būtų galėję lemti kažkokią kitokią ryto žaidimo tėkmę. Šiandieną vilniečiai puikiai išnaudojo ir savo naujoką priekinėje linijoje, Artiomą Porochovskį, turėjo nepriekaištingą lyderį pirmoje dalyje DJ Sealy, kurio niekaip nesugebėjo Lietkabelis sustabdyti. Lietkabelis labai dažnai klydo ir toje komandinėje gynyboje, kai vėluodavo pagalbos arba jos ateidavo ne toje vietoje, kurios turėtų būti. Šiandien vilniečiai tikrai sužaidė labai solidžias rungtynes, puikus puolimo rezultatas ir dar geri darbai gynyboje. Vaidai, 95 taškus šiandien praleido Panevėžio Lietkabelis, daug praleido ir praėjusiame susitikime, tačiau kas šiandien lėmė tokį gynybos sugriuvimą? Aš pakartosiu, ką sakiau per transliaciją. Mano nuomonė lėmė tai, kad ilgai buvo laikomi aikštėje ir Kupšas, ir Dimecas, lėti vidurio puolėjai. Vilniečiai daugybė taškų pelnė pikendrolo situacijos iš baudos aikštelės, 44 taškus pelnė rytas. Ir aš minėjau, mano galva keista, kodėl Lietkabelis nepabandė žaisti be tikro vidurio polėjo dviem sunkiaisiais kraštais. Tai yra viena priežasčių, kita paminėjo rytis, prastai organizuota Lietkabelio komandinė gynyba ir aišku, tai nuostabus ryto puolimas kita vertus. Donatas Starolis, 8 minutės, kiek daugiau nei 2. Džemaras Vilsonas, ryti tavo versiją, kodėl? Na, nežinau, ar kažkas galėjo nutikti Džemarui Vilsonui, tai yra labai svarbu žaidėjas Panevėžio Lietkabelio ekipoje. Kelčiu tokią sąmokslo teoriją, jog puolime tiesiog ėmėsi daryti neypatingai gerus veiksmus, kurie nepatiko Nenadui Čianogui, tačiau aš tik spekuliuoju, aš tikrai nežinau, be Džemaro Vilsono žaisti Lietkabeliui yra dar sunkiau ir puikus to įrodymas. Kitų žaidėjų mažas rezultatyvių perdavimų skaičius, Vaidas Karniauskas atliko vieną rezultatyvų perdavimą. Na tai Paulius Valinskas atliko 5, tačiau mes jį esame įpratę matyti atakuojančio gynėjo pozicijoje ir kuomet tu neturi gerai kamuolius skirstančio Kariniausko, kuomet nėra ir Džemaro Vilsono, labai sunku kalbėti apie geriau sustyguotą Lietkabelio puolimą. Mes nežinom, gal jis patyrė Vilsonas kažkokią mikro traumelę, jeigu jis buvo sveikas, tikrai nelabai, sakyčiau, pateisinamas trenerio sprendimas, tokį patyrusį gana gerą žaidėją laikyti ant suolo beveik visų rungtynių metų ir manau, kad Tarolis tikrai galėjo žaisti ilgiau. DJ Sealy sužaidė fantastišką pirmąją rungtynių pusę ir kiti prisijungė prie jo antrojoje. Kas jūsų nuomonė lėmė tokį ryto atakuojančio gynėjo sužibėjimą? Rytin. Na, kartais būna, kai žaidėjas sužaidžia gerai rungtynių pradžioje ir komanda leidžia jam toliau žaisti, palieka jam daugiau erdvių. Ir šiandien DJ Sealy, sekų protokolą, išprovokavo 7 varžovų pražangas. Labai puikiai išnaudodavo tas situacijas vienas prieš vieną. Ir matėme, jog šiandien komanda jo visiškai pasitikėjo, atrado lyderį pirmoje rungtynių dalyje, labai anksti atrado lyderį. O tai yra labai svarbu komandai, kuri nori įsibėgėti ir įtvirtinti savo pranašumą. Vilniečiai tiesiog netrukdė savo lyderiui žaisti ir pirmoje rungtynių dalyje jis buvo fantastiškas. Taip, ir Valinskas, kurį laiką silpnokai prieš jį gynėsi, bet kaip ir minėjau, žinai, buvo statomos užtvaros Sealy ir tada jau vėluodavo Lietkabelio aukštaūgį prišokti prie amerikiečių. Jei prišokdavo, tada jis juos apeidavo ir pelnydavo taškus iš pokrepšio, bet aš tikėjausi daug agresyvesnės, kietesnės Lietkabelio gynybos prieš Sealy, galbūt reikėjo savo krepšininkai pasimušti. Gerąją tą žodžio prasme, bet tokia gynyba buvo labai švilni ir silpna. Rytė, Artiomas Parachovskis, kalbėjome, kad daug patirties, Eurolygos patirties turinti žaidėjas prieš rungtynes, bet ar nenustebino toks kokybiškas jo pasirodymas? Na, negaliu sakyti, kad Parachovskis šiandieną atrodė tiesiog fantastiškai stulbinančiai, atliko tą tokį kartais ir neypatingai matomą darbą, vien jo buvimas aikštėje lėmė labai daug sėkmės ryto komandai. Tai buvo jau fiziškai tvirtas žaidėjas varžovų baudos aikštelėje, kuris vien savo buvimu trukdė ir įsiveržti į ją, trukdė ir ten laisviau jaustis Kupšui bei Žiga Dimecui. Tačiau taip, šiandieną Parachovskis sužaidė tose situacijose, kuriuose reikėjo užtikrintai ir dar matosi, kad jis nėra apsišlifavęs, dar matosi, kad jam trūksta koordinacijos ir žaidimo su kamuoliu geresnio, jis gali tik demonstruoti geresnį žaidimą. Vaidai, užtektų to krepšinio pabaigai prieš šventes, koks mėgstamiausias tavo patiekalas ant kūčių stalo?
Na, man kūčių stalo, mano visi nemėgstami patiekalai, nes mėsos negalima per kūčias valgyti. Taip, kad reiks sukaupti valią ir kažką suvalgyti kitą patiekalą, tai linkiu visiems ramių kūčių, nevalgyti jokių būdų mėsos, o atsigriebti per kalėdas. Ačiū Jums, tuomet linkiu gražių švenčių ir Jums. Gerai atšveskite kučias ir kalėdas, po to BetSafe LKL kovos grįž į BTV eterį, sekite naujienas, o kol kas tiek ir likite įsijungę BTV.